Pakalbėkime apie žvėrelius žiemą. Lietuvoje žiemoja vilkai, todėl šaltą žiemos vakarą gali išgirsti vilkų staugimą. Sausio mėnesį vilkai būriais kelia vestuves. Šernai. Šernai žiemą gyvena dideliais būriais. Vakare jie iškeliauja į pamiškes ar paupius, kur neišalusioje žemėje ieško sultingų šaknų. Naktį šernai dažniausiai suminga išraustuose skruzdėlynuose. Štai šernų būrelis traukia į pamiškę. Briedžiai. Briedžiai renkasi jaunuolynuose. Čia jie, kaip ir elniai, skabo šakutes. Jeigu šakučių neužtenka, lupa žievės juostas nuo jaunų medžių kamienų. Briedžiai mėgsta graužti jaunų pušų viršūnėles. Ten, kur maitinasi briedžių būrelis, gali rasti ir numestą ragą. Briedis ir elnės. O čia stirnos. Į žiemkenčių laukus atbėgusios pasieškoti maisto. Kiškiai. Jie taip pat ieško maisto žiemkenčių laukuose. Kovo pabaigoje jau atsiranda pirmieji jaunikliai. Baltasis kiškis. Lapė. Lapės balandžio pradžioje atsiveda nuo 3 iki 12 aklų lapiukų, kurie praregi po 2 savaičių. Ačiū, kad klausėte ir žiūrėjote. Įgarsino mokytoja Lina Jasienė.